Sveiki. Paskutinius kelis mėnesius aš bandžiau suprasti, kas yra tas genderizmo baubas. Kodėl reikia maršų protestų? Kaip tas dalykas puola šeimą? Nes niekas nesuteikia konkrečių atsakymų. Ir tai priminė seną gerą sąmokslo teoriją. Pirmas keistas dalykas yra tai, kad genderizmas oficialiai apibrėžiamas kaip požiūris, jog lytis yra binarinė. Arba, kad yra tik dvi lytis – vyriška ir moteriška. Ir kad kiekvienos mens lyties išraiškos aspektai yra neatsiejami priklausomai nuo lyties jam priskirtos nuo gimimo. Tai perskaitęs aš nesupratau. Tai šeimos marširuotojai yra prieš tą pačią tradicinę šeimą ar kaip? Aišku, ieškant giliau, prieinama prie konkretesnio atsakymo. Gi norint sužinoti apie antiskiepininkus, ieškai ne skiepų, o pačio judėjimo. Ir ieškant apie patį judėjimą, sužinai tai, kad nuo 90-ųjų Europoje ir beveik visame pasaulyje pradėjo veikti anti-gender judėjimai. Originaliai jie buvo pradėti įvairių katalikų judėjimų, kurie buvo nusistatę prieš lygias teisės, o pastaraisiais metais šie judėjimai buvo įvežti į Lotynų Ameriką ir musulmoniškus kraštus. Nors šie judėjimai gan jauni, jie egzistuoja tiek pat metų kaip ir aš, tačiau jie domina mokslininkus, kurie jau yra parašę kelis darbus, kuriais remuosi šio video. Gender ideologijos idėja mokslininkai vertina kaip moralinę paniką arba sąmokslo teoriją, nes įteigia, kad egzistuoja slaptas kabalas, organizacija, judėjimai, kurie siekia pakenkti visuomeniai ir pakeisti gyvenimo tvarką. Sąvoka gender ideologija neturi nuoseklaus apibrėžimo. Ji taikoma labai plačiai ir apibūdinama kaip terminas, kuris taikomas viskam, arba catch-all, kas nepatinka anti-gender grupiai. Žodžiai genderizmas, gender teorija, yra naudojami kaip sinonimai. Jie nėra lygius akademiniams lyčių studijoms, tačiau anti-gender judėjimų šalininkai nežino, kuo šie dalykai skiriasi. Ok, tai kas ta gender ideologija ir kodėl prieš ją kovoja? Kai kurie anti-gender judėjimo nariai mano, kad gender ideologija yra totalitarinė ideologija, blogesnė už komunizmą, ar na... Nes už dujų kameras šaudimus ir tremimus į Sibirą yra baisiau už žmogeliukai su šešių spalvų vėliavomis. Nekalbant apie gėjus ir lesbietas, anti-gender žmogeliukai taip pat yra nusistatę ir prieš vyrų ir moterų kontracepciją, moters reprodukcinės teisės, lytinį švietimą ir lyčių studijas mokymo įstaigose. Dėl lytinio švietimo pasakysiu tai, kad mano laikais buvo tokia knygelė, vadinosi, kaip aš atsirado. Ir niekas su jo problemų nematė. Taip pat aš nesuprantu, kodėl jeigu šiais laikais esančiose knygelėse nėra nurodytos sąvokos tėtis ir mama, tai sukelia kažkokių problemų. Esą visa tai padarys mūsų visuomenę belytą. Kažkaip. Nuo pat pradžių žodis gender buvo laikomos Trojos arklio, kuris nors ir nekaltai skamba turi tikslą pašalinti visus moterų ir vyrų skirtumus. Ištirpdyti visas seksualinės normas, hedonistinių seksualinių malonumų naudai, sunaikinti tradicinę šeimą, ypač motinystę, ir sumažinti viso pasaulio gyventojų skaičių, ypač neturtingose šalyse, planuojant šeimą, kontracepciją ir abortus. Vienas iš šio judėjimo sėkmės raktų yra aiškus politinis priešas – jie. Siejami su slegiančia santvarka ir keliantis grėsmę normalių, paprastų, tradicinių žmonių gyvenimui ir jo tvarkai. Šią ideologiją sastumė slapta šešėlinė organizacija ar užsienio subjektai, tokie kaip Europos Sąjunga, Pasaulio sveikatos organizacija ir netgi jungtinės tautos, norėdami susilpninti, sumenkinti ar sunaikinti šeimas, katalikų bažnyčią, tautą ir galiausiai visą vakarų civilizaciją. Aktyvistai iš šio anti-gender judėjimo mėgsta vaizduoti Europos Sąjungą ir tarptautinės organizacijas kaip manipuliuojamas lobistų, tokių kaip Amerikos milijardierių, laisvųjų masonų, feminišių ir, kas be ko, žydų. Anti-gender šalininkai, siekdami skatinti idėją, kad gender yra svetima korumpuoto elito primesta sąvoka, dažnai naudoja anglišką žodį, o ne vertimą į vietinę kalbą. Nes reikia parodyti, kad jeigu sąmokslas, tai jis yra ir pasaulinis. Dar jie teigia, kad dėl LG judėjimo žlunga vakarai. Tačiau kaip ta žlugimas netėjo, taip jis ir neteina. Dar taip pat pritempinėjami visokie marksizmai, neo, liberal, anarcho ir visi kiti. Nors jie visiškai nesusiję su šito dalyku. Ir yra vienas video, kuris paneigia bet kokį ryšį.
Kalbant apie įrodymus ar konkrečius faktus, kaip veikia tas sąmokslas, niekada nėra pateikiama. Tiesiog kažkas pradeda kalbėti, nu kaip galima nematyti, ar tu nematai, viskas pasaulyje blogin vyksta, šeimo nyksta, ten viskas blogai, bet nieko konkretaus. Vienas dalykas, kurį aš pastebėjau apie lietuviškus genderistus, yra tai, kad jiems problemų L nekelia, nes tai yra moteris. Ir T, kai moteris tampa vyrais. Panašiai kaip aktorė, ar dabar jau aktorius, Elliot Page. Nes nepaina ta korta apie išangės romantiką, kurią buvo ypač smagu klausytis šeimoms su vaikais tame marše. Taip pat, kodėl lesbietis niekam neįdomios, aš nesuprantu. Bet aš suprantu tai, kad kai kurie vyrai bijo dėl to, kad su jais elgsis taip, kaip jie elgiasi su moterimis, jeigu gėjai bus pripažinti lygiateisiais. Mūsų žmonės taip pat rašo, kad jeigu visos Europos šalys priims Stambulo konvenciją, tada bus aktyvuotas slaptas planas ir baus visus, kurie netinka į tas normas. Tačiau reikia priminti, kad daugelyje normalių vakarų valstybių, kur yra leidžiamos partnerystės ar santokos ir taip toliau, yra tam tikri įstatymai, kurie neleidžia grasinti ar kitais būdais įžeisti žmogaus, kuris gyvena kitaip negu jūs. Ir už organizuotas neapykantos akcijas galima pasidėti. Bendrai, ką aš pastebėjau, kad žmonės norintys paslėpti savo neapykantą kitoms grupėms, dažnai prisidengia visokiomis ideologijomis, kelių eismo taisyklėmis, kurių patys neskaito. Arba, aš ne prieš tradicinę šeimą, bet man nepatinka, kaip tie žmonės demonstruojasi. Kaip minėjau, prieš tai ši anti-gender ideologija yra populiari ir islamiškose šalyse, kuriuose teigiama, kad genderistai nori sunaikinti šeimą ir musulmonišką tikėjimą. Kas musulmonams grasina sunaikinti pasaulį į tikėjimą, ogi vakarai, kaip visada. Ir dar vienas toks dalykas, aš noriu paklausti. Ko kalti žmonės iš LG judėjimo? Like, na, kad egzistuoja, taip. Kad nori lygių teisų, taip. Toliau dažnai eina argumentas, kad jie eina prieš gamtą. Tačiau reikia priminti, kad gamtoje yra daugiau nei 1500 gyvūnų rūšių, kuriuos susiema vienos lyties santykiais. Be to yra gan daug mokslinių tyrimų, įrodančių, kad homoseksualumas yra natūralus, nors to ir nelemia genai. Taip pat man įdomu, kas pasikeis, jeigu gėjai ar lesbietės galės vesti ir sudaryti partnerystę. Aišku, čia dar sakoma, kad reikia ginti santokos sakramentą ir taip toliau. Tačiau koks mano reikalas, jeigu dvi, vienas kitą mylinčios moteris sudaro sąjungą? Kaip nuo to pasikeis mano gyvenimas? Dar eina kitas argumentas, kad LG tėvų vaikai taip pat bus LG. Deja, tai nėra tas dalykas, kurį galima įdėkti augant. Ir be to, vadinamuose tradicinėse šeimuose gimsta gėjai ir lesbietės. Jie neatsirado dabar ir jie egzistavo nuo žmonijos pradžios. Net graikai ir romėnai žinojo, kad tokie žmonės egzistuoja. Aišku, kai tai nepaeina, kalbama, kad jie yra susipainėję. Serga tie žmonės, nurodami F64 ir taip toliau. Tačiau tie kodai neapibrėžia vienalyčių asmenų ar homoseksualių santykių. Dar yra vienas toks gan įdomus dalykas. Į anti-gender netelpa ir šeimos, kuriuose vyras ir moteris nenori ar negali turėti vaikų. Tos šeimos, kurios įsivaikina beglobės vaikus, neturėdamas savo. Ir šeimos, kuriuose yra vaikai ir vienas iš tėvų. Vieniša motina ar vienišas tėvas. Dar vienas toks dalykas. Kontracepcija ir abortai irgi didelis blogas. Nesvarbus tik negimę vaikai. Kai jie jau pasirodo pasaulyje, visiems jau keliai dzin. Prie ko veda šie antigenderių judėjimai? Prie politinių tikslų įgyvendinimo, teisių pašalinimo. Jie nemėgsta tokio dalyko vadinamo demokratija, kai valdžia yra išrenkama daugumos balsu, nes jų maža anti-gender grupelė bando primesti savos taisyklės likusiai populiacijai. Šie žmogeliai mėgsta kalbėti tautos vardu, nors dažniausiai sudaro mažiau nei 10-15% visos populiacijos. Ką aš matau, kad žmonės, prisidengintis gražiomis šeimos idėjomis, iš tiesų nori įtvirtinti savo galę, ir jiems realiai yra dzinantų šeimų, nes kaip sakoma, kai norisi valdžios, ideologija visada krenta į antrą planą. Kalbant apie lietuviškus pavyzdžius, prisiminkim. Realiai, ar šeimos gynimo marše buvo kažkas pasakyta apie tai, kaip padėti šeimoms, kaip skatinti gimstamumą?
ir taip toliau. Ne, tik politiniai tikslai, ką iš posto reiktų pašalinti ir nieko apie sąlygų šeimoms gerinimą. Bendrai, nėra jokių įrodymų, kad kažkaip nyksta ta tradicinė šeima. Taigi galiu teikti, kad tas genderizmas, arba kaip mėgsta vadinti gender ideologija, tai yra tik sąmokslo teorija, neturinti konkretaus pagrindo įrodymų, ir kol tokių neatsiras, į sąmokslo teoriją išliks ir toliau.